man atrodo, reikėtų pasidžiaugti iš tiesų, kad prieš 76 metus Amerikoje atsirado žmonių, kurie suprato, kas vyksta pasaulyje ir na, padarė tokią deklaraciją, kuri vėliau na, padarė žymę įtaką vėlesnei politikai. O deklaracijos esmė yra viena – nepasiduoti blogiui, kovoti prieš jį ir vadinti daiktus tikrais vardais. Tai šitas okupacijos nepripažinimas natūralu, kad leido mums išgyventi, leido statyti nepriklausomybę ir su to reikia pasidžiaugti. O taip pat galim pasidžiaugti, kad turim Vašingtono skverą, yra atidaryta Vašingtono vienas adresu, Vašingtono aikštės lentelė ir vašingtonietiškų stiliumi vašingtonietišką lentelę. Tai yra, manau, puikus Amerikos ženklas, simbolinis ženklas čia Vilniuje.